Visų pirma, norėčiau perduoti linkėjimus Panevėžio komandai. Žinau, ką reiškia pralaimėti, žinau, ką reiškia pralaimėti Panevėžį. Ir tikrai šiandien gerai žaidė. Ir pasakysiu taip, mes žaidėm blogai, bet laimėjom. Kartais taip įvyksta ir taip yra geriau, negu žaist gerai ir pralaimėti. Pradėjau laukti turbūt varžovai, kad laikyti kamuolį, galvojau, kad jau laimės, o mes su agresyvinam gynybą ir tai pasiteisina. Grįžom į rungtynės, tada jau buvo emocinė persvara mūsų ir laimėjom. Nors žaidėm tikrai nekokybiškai. Ar žinojot, kad varžovo komandai nebus ir Lorenzo Williams ir Simonas Aičius? Jeigu žinojot, kiek tai patikėjo? Esu žinojom, tik tai prasidėjus rungtynėm, bet dar kartą paminėsiu, be šitų dviejų žmonių mes žaidėm tikrai blogai, nes Lietkabelis žaidė be dviejų svarbių žmonių, o mes žaidėm per daug pasyviai, kad ir tam pačiam pirmam kelinį mes galėjom sukriauti persvarą. Antram kelinį kažko laukiam, antroji pusė jau žaidėm geriau, gal nepataikėm iš pačių savo metimų, bet sakau, kovojom ir laimėjom. Kokia situacija sugrįžo iš jūsų? Na, jis grįžo į rungtynės, ačiū Dievui, susitrenkė stipriai ir tikrai nevaidino. O bet grįžo į rungtynės ir stiprus sumušimas. Na ką, noriu pasveikinti varžovus, kurie, reiškia, mus dasivijo ir sugebėjo išplėšti pratesimą ir pratesimą dominavo. Šaunuoliai Neptūnas. Mes aplamai žaidėm gal visai neblogai. Pritrūko galbūt šalto proto. Per daug buvo panikos, skubėjimo ir blogų sprendimų tiek prieš presingą, tiek puolime. Na ir skaudus pralaimėjimas, bet reik žiūrėti į priekį, daryti išvadas ir kad nesikartotų tokios rungtynės. Kiek dar įtakos tom klaidom prieš skaudimą tai, kad neturėjot Lorenzo šiandien? Žinot, nenoriu aš teisintis ir ieškot, kaip sakoma, žinot, vienoje vietoje sliekų. Mes turim žaisti su tom tai žaidėjais, kuriuos mes turime ir turime nugalėti. Taip, kad čia jokių pasiteisinimų nėra, mums reikia tik tai su tom rungtynių pabaigom kažką daryti.